Už paskirstą padarį tai turėsi sumokėti. Tu pablūdai. Gal tu nori, kad mes įskustume tave? Nu, baig. Už mudviesus ežiurgį manęs niekas nesodins. O jeigu, pavyzdžiui, netyčia tavo namas užsidegtų? Kad tu šantažuot sugalvoji, ką? Ne, aš tik šiaip sakau, kad nu kam tie priešai. Susimokėk ir gyvenam draugiškai. Sumokėčiau. Jeigu turėčiau nors centą, sumokėčiau. Bet dabar esu basas, viskas. Tai ką, negi taip, nei vieno papildomo darbelio, nei vieno pinigėlio. Buvo čia toks projektas, bet pražuvo, va. Žiūrkė, nudvėsi iš karto pražuvo su tą pačią sekundę. Pražuvo, sakai. Jo. Visos investicijos, kaip į balą. Viskas, nieko. Skolos ir tamsi ateitis mūsų kaime. Supratai? Pabaig kast. Juoda orchidėja, kaip man skaudėjo. Juoda orchidėja, kaip man reikėjo. Juoda orchidėja, juoda orchidėja. Kaip man Debilė, reikėjo. Tu išgėrei. Kaip man reikėjo. Dramagoną. Jėzau. Man buvo liūdna, man dabar linksma. Debilė, tai tau dabar linksma. Po valandos tu labai ir sakai, čia nuodai. Nuodai, debilė. Kas? Nu ką, gaila, aš esu vagono žmogų, tai jam liūdna buvo. Turi variklį, išsivaryksi naujo. Iš kur apie variklą žinai, ką? Aš mačiau, tai ir žinau. Debilė, tai čia tu, gyvulį, iš manęs 50 eurų prašai. Taip aš, ir ką? Makaka. O tai, kad nuo šito samagono tą šiurtą jūs ir nudvėsi. Kaip tai? Taip tai, va taip tai. Nepasisekė partija. Stasiute, reikia tavo pagalbos. Palaukit, kas čia nutiko? Žmogui blogai reikia, kad nuvairuotum iki ligoninės. Aš neturiu mašinos. Jėzau, nu mamos paimk, tu vairuotum kaip moku. Negaliu, aš turiu atsiklausti mamos, jos nėra. Vaikeli, kur tu mamos klausinėsi, žmogus numirs. Reikalas labai skubus ir slaptas. Taip, tavo mama neturi nieko sužinoti apie tai. Nuo mamos aš neturiu nei vienos paslapties. Nu, tu paklausyk tu manęs. Klausyk, princesė, arba dabar pateinam į tavo mašiną, arba šitas žmogus numirs. Ir žinai, kurio vaiduoklis vaidensis? Pas tave namie. Va, šitas. Klausyk, seneliukai, nemirk, viskas bus gerai, išplausi skrandį ir gyvensi. O tu spausk greičiau! Nerėk dėl manęs, tu nereikia dar spausti! Dėl manęs nerėk! Būliau, tas nesuspausk. Aš spaudžiu! Tavo rankos iki žmogaus gyvybės. Kas jam yra, ko iš čia klėti? Prisigėrė žmogus, nu kaip viskas Lietuvoje. Varyk, varyk. Nemirk, viskas jam paskutinioji ateina. Per snukį daužyk, kad tik neužmyk. Ko tu sustoji, taigi važiuoji greičiau. Benzinas pasibaigė. Mat vadinasi, boba už vairo, tai visur miškai čia aplink. Tuši. Matau angelių. Pranai! Pranelį! Mane išventino! Na kur tas mano brudelis, gyvulėlis? Pranukai! Pranai! Kaip žinoma? O Dieve!
Emilio gražuolė. Ei, prisikėlė, pažiūrėkit, prisikėlė. Kaip jauties? Mes bučiavomės? Ne, taigi tu vos neužsilenkė. Jinai tau darė dirbtinį kvėpavimą, aš dariau širdies masažą. Aš jaučiu ant lūpų braškių skonį. Tokių kažkokios rūgščios. Tai čia rūgščios dėl to, kad tu visą naktį pravėmei. Jo? O kodėl mes miške? Tai tu nieko neprisimeni. Prisimenu. Aš prisimenu. Ašgi prisigėriau žiauriai gero samagono. Aš gyvenime tokio samagono negeriu. Mane taip išnešė. Aš su angelais biliardą žaidžiau. Aš toks kaifas. Aš suprantu, dėl ko tu alkoholikas. Va, iš kur tokio parovai, ką? Kas atsitiko, Janina, kas atsitiko? Nu ramiai, sėskit. Janė, nu kas atsitiko? Žmogus tu vis tiek. Nu kaip bebūtų ir valgyti dariau, nu iki skalbiau, numylėjau aš tą seną krėtą. Tai kas atsitiko, pasakokit, nu Janina, nu konkrečiai susikaupkit, nu Jėzus. Pranas nusižudė. Nusižudė Pranas? Jėzus, žinokit, taip elegantiškai. Pasiėmė kryželį, žinokit, pasimeldė. Pasigamino paskutinę vakarinę pavalgę ir išgėrė nuodų. Nuodų išgėrė? Visą butelį užsivertė. Ir kas baisiausia į mišką. Kai benamis šuo padvės, Jėzau, kas dabar man bus? Nu, raminkitės, Janina. Negaliu ramintis, Ką daryti, tu aš pasakysiu, ką daryti. Taip, pirmas dalykas, turim rasti pralną lavoną. Lavoną randam. Antras dalykas, konstatuoti mirtį. O Jėzus. Trečias dalykas, atlikti skrodimą O, Jėzau, pjaustysi. ir deramai palaidoti. Nepalaidosiu, neturiu už ką. Neturiu, kaip paprastai jisai savo laidotuvė pinigus pragėrė. O jeigu aš numirsiu, tai ką pagaišiu, kai kokia benamė, kai tie patvariai. Jam reiškia žolinis karstas, o mane paukščiai Jėzus Marija, Janina, raminkitės, nu jūs ištikė šokas. Nu nešoko, aš milicininkė, aš daržus raviu. Janina, Aš esu dirbu. aš patėtų man, nusiraminkite, išgersim ramunėlio arbatos, viską kažkaip susitvarkys. Žolių, aš niekit, man 50 įpirkti. Nu nėra 50, iš kur čia 50? Yra, jau pas jūs tai tikrai. Ai, šitas jau. Labą dieną. Ne, tai jeigu tau sunku, tai tu nestumk. Kaip pats gali nestumti. Galit nestumti, aš vienas pastumsiu. Aš tiek jėgų turiu, žinokit, kad galiu tanką net pastumti. Šiaip aš stiprus vyras. Rimtai? A, ko tu šypsais? Kutena, tai ir šypsaus. Tu tik stumk. O klausyk, o ką tu didį tą savo pramogoną, kad taip linksmai veža? Aha. Tau pasakyk, tu irgi norėsi tokį įsivirti. Komercinė paslaptis. Girdėjai tokį žodį? Bet klausyk, tu išnaudoji mano draugą kaip eksperimentinė žiūrkė. Tai dabar bendradarbiausim. Būsim partneriai. Aš tau ne partneris, supratai, bambukė? Supratau, bet mes bendradarbiausim. Arba kitu atveju aš apie tavo šitą variklą visos instancijos sužinosiu, supratai? Aš su jumis pedalai nebendradarbiausiu. A, jo? Dar pažiūrėsim. Tu tik stum nekudakavęs. Irgi man dar vienas partneris. Įgaliuotinį. Ar nu tai būtinai man kartu su jumis reikia į tą praną atpažinti ir ieškoti? Nu, aš turiu darbo daug, va, uogienė. Janegi, pasakiau, tokia procedūra, reikės atpažinti lavoną. Nu, tai kaip aš to galiu paimti, va, apipasakoti, plikas, nosis, nu, kaip straublys paskui. Apendicitą dar turi, ausis didelės, va, plaukiukų porą kyšų, supranti. Va, pagrindinį, kas yra bruožas, labai smirda iš burnos. Da iškart pažinsim, nu iškart, ar tu... Janė, kas nepažįsta to tavo prano? Visi. Nu va, nu. Ką, va? Tai va, parlinguoja, gi pažiūrėk, tas tavo praplikęs straublenosis, nu. Gyvas!
Gyvas, jas, Marija! Gyvas, Jėzau, Janė, nu nelįsk, a tu čiaupsis, nelįsk, taip už burnos smirda, kad gėriški. Kažką galvoju, kad tu negyvas miręs. Aš biškėl padariau 50 nuo nervų, nu Jėzus Marija, kaip man. O ką tu darai su tais va čia malalietkom šitais, ką? Eik, Janė, pasivaikščiau kur nors, gerai? Aš tu taip pasivaikščiosiu, sėdi po ratais. Tai, numeris pagaiš. Klausyk, jeigu tu nori dviesti, tai dvies. Bet man, prašau, pakasinom, iškilmėm ant bufetuko padėti pinigėlius. Nes aš savų tai tikrai neleisiu. Ir tada dvies, kad ir va dabar iš karto su visais orkestrais. Nes laidotuvės brangiai kainuoja. Nurimk. Tuoj dujų gausit. Nereikia jokių. Ausičiaupsi. Papurškį, jai dujų, papurškį. Kvapas toks iš apačios papurškį. Ponas Pranai, prašom pasiaiškinti, tai jūs įtariamas savižudybė, tai kur jūs buvot praeitą naktį? Aš nesuprantu. Aš galiu viską paaiškinti. Nu, aiškinkit, kas nors. Bendradarbiausi? Nesulauksi. Šitaip, gerai. Suprantat, ponas įgaliotinė, atsitiko labai įdomus dalykas. Vakar ponas Pranas pasikvietė mūsų vakarienės ir mes su, aišku, draugu nuėjom tos vakarienės valgyti. Ir tas mano draugas Neto labai stipriai apsinuodijo, todėl mums reikėjo važiuoti į ligoninę, o į ligoninę mes negalėjom važiuoti, nes neturėjome mašinos, todėl šitą šaunį panelė Skaistė mus pavežė. Tai Pranas norėjo nunuodyti tavo draugą. Taip supratau. Paskutinis šansas. Taip, jis norėjo nunuodyti mano draugą. Ir mano draugą jis norėjo nunuodyti, žinot su ko? Su pašvinkusiom dešrelėm. Taip, va, Janė prikėpė pašvinkus dešrelių, nuo to kepto pelėsio. Jokių aš pašvinkusių dešrelių nekepiau. Tyliau, Janė. Tu aš tau taip buka galvi. Ką man Suzana parduoda, tą aš įkepu. Tai tu nori pasakyti, kad mano Suzana parduoda pašvinkusias dešreles, nuo kurių nusinodijo draugas. Tai taip buvo ar ne taip po perkūnais? Būtent taip viskas ir buvo, žodis į žodį. Šlapso buteliuką. Kurio? Šlapso? Nu tai aš klausiu, kurio, ar iš po stalo, ar iš lentynos. Stalo. O? Varyk greičiau iš čia nesimakalavęs. Varyk. Labadiena. Labadiena. Labadiena, įgaliotinė. Ko čia dabar toks rūškanas veidas? Nemalonu man tau tą sakyti, bet prašom apleisti parduotuvę. Kodėl? Reidas, patikrinimas, todėl be įspėjimo ir atėjau. Koks patikrinimas? Taigi aš Zuzana, aš parduodu, tai parduodu. Taip, Zuzana, žinau. Užtat ir atėjau patikrinti, ar neperrašiniai čia galiojimo datų, ar sardėlės nepašvinkia iš viso, ką čia po stalų laikai. Nesupratau. Ir aš nesupratau. Prašom apleisti parduotuvę. Greitai, išeinam. Janė, pažiūrėk, a tu žinai, kas čia yra, ką? Samagonas. Eik tu, čia yra mūsų aukso gysla. Janė, ką tik po degustacijos išaiškėja, kas čia yra. Čia, žinok, tokių daiktų dar niekada niekas nėra ragavęs. Pachmielo jokio. Tai kad tu jau pradėsi gerti? Baik tu, Janė, aš negersiu, aš dabar pardavinėsiu. Janė, auksiniai žodžiai, padorų žmonės negeria, padorus pardavinėja. Janė, turtingi būsim, palaidus tave, per televiziją rodys, pamatysi. Karalienė žiūrės ir pavydės tavo. Orkestrą pasamdys, chorą, 2 chorus, raudotojų. Į paminklą pastatys tau kokiu nori dydžiu. Patį didžiausią. Patį didžiausią. Koplyčią šalia pastatysiu. Į soliuką? Eik, tas soliukas. 2 soliukai. Tai ir sofkutę padėsim. Kioską pastatysim tau. Šviežių gėlių kiekvieną dieną. Draugas eis, kiekvieną dieną tau šviežias merks. Soliukai gražu, bet ne. Kas, nu gerai, nepatinka tau. Koplyčius nestatysim. Fontaną aš tau padarysiu. Nevarysi samagoną, pranelį, nieko nebus. Nu, čia dabar nebus. Todėl, kad aš vakar kunigėliu buvau išventinta į šeimininkėlės ir aš daviau priesaiką. Aš jam prisiekiau, kad visą laiką privalėsiu pamačius blogį jam pasakyti. Pitrai, matė. Janė, klausyk, tu manęs nenervuok. Nenervuoju aš tavęs, kučiu.
Tai ką noriu pasakyti dabar, mūsų biznis turi sustoti dėl to, kad tu kažkokią prakeiktą priesaiką davei. Tai yra šventa priesaika. Jėzus. Dievas girdi ne. Ir tau sakau ne. Girdėjai? Girdėjai taškas? Ne. Pala, paklausyk mane. Janin. Adarylis. Janin. Ne, pasakau. Janin. Klausyk, papūgai, tu nekoda, kol aš tave nupešiu. Matai? Janin. Janin. Tvoju mori. Ne. Nu, padla. Palauk man. Aš tau tokį paminklą pastatysiu. Jėzau. Tu matai, aš tau sakiau, kad aš geras dėrybininkas. Matai, kaip tą senį suvarčiau, kaip mažą vaiką. Tai mes dabar lygiaverčiai tos varyklos savininkai. Mes toj babkių turėsim kaip šieno, kaip, nežinau, spuogų ant paauglės veido. Tu girdi? Ką? Nu, kiek pinigų turėsim, kiek babkių. Ne tas man galvoja dabar. Aš dar dabar ant lūpų jaučiu jos braškinį vazelino skonį. Ta merga darė tą, ką ir turėjo daryti. Šiaip jau aš būčiau tau daręs tą dirbtinį kvėpavimą, bet va, pranas ir taip galvoja, kad mes pedalai. Ir šiaip aš jai liepiau, kad jinai tave gelbėtų. Mes bučiavomės. Man atrodo, aš jį myliu, žinok. Paklausyk, atsibusk tu, seniai. Tokiom panom nepatinka tokie, kaip tu jums patinka. Reikia tokių tvirtų, gražiai nuaugusių vyrų. O kas jis suslikas kažkoks? Aš dabar normaliai įdėksiu. Nueisiu pas ją ir paprašysiu draugą. Pamatysi. Pažiūrėsi. Taip. Nepavydėk iš viso. Aš pirmas ją užsibūkinau. Ką tu su jie padarei? Užsibūkinau. Užsibūkinai. Taip. Tu moterį užsibūkinai. Taip, kas jinai tau, hostelis koks nors? Jinai yra padori, graži, normali mergina. Ir jinai pati renkasi, su kuo draugauti. Užsibūkinu. Nebandai dabar čia kištis į mūsų santykius, aišku? Ai, nebandai Taip. kištis. Tai va, aš kaip tik dabar bandysiu kištis, nes man jinai irgi patinka. Tai ką dabar, tipo, tu ją irgi myli? Taip, va, dabar aš ją ir ne tipo, o irgi myliu. Šakė. Palauk, kur tu eini? Ką, einu pas ją. Normaliai pašnekėsiu, paprašysiu draugauti, padėkosiu už bučinį. Nieko, palauk. Irgi, va, tuoj pradės eit babkės, aš irgi ją kur nors nusivesiu į restoraną. Durniau, ne tame esmė, ne restoranai ir babkės. Svarbiausia yra bendravimas, santykiai. Ai, taip, oi, atsirado psichologas. Bet pamatysi, dėl šito mes pyksimės, dėl jos aš tikrai kovosiu. Baig čia vaizduot šitą šikantį katiną. Na, viskas tvarkoja? Ne, Zuzana, netvarkoji. Nu, pati žinai, kad netvarkoji. Nu, kaip tu mane nuvylė, aš šito iš tavęs tai tikrai nesitikėjau. Ne, tai aš galiu viską pasiaiškinti. Taip, tu man toj viską paaiškinsi. Marš į parduotuvę. Viską tu man paaiškinsi. Ai, greičiau. Artūrai, nu supras, taigi žmonės dabar Ai, blogai čia. gyvena. Anksčiau litas buvo, dabar euras. Tikrai. Zuzana, aš negaliu paaiškinti. Ir net nesuprantu, kaip tokia graži, aistringa moteris, tokia kaip tu, gali po prekystalių slėpti tokius dalykus. Kas čia dabar? Iš kur čia tas papuošalas? Jau aš to papuošalo tai tikrai neėmiau. Ir kokia šlikštinė, kokia tas papuošalas čia bobutė su tokiu grabati gul. Čia ne mano. Zuzana, bet tai tu supras, taigi... Aš nevogiau šito papuošalo. Čia tikrai ne mano. Zuzana, aš norėjau tau padovanoti šitą papuošalą. Tau tokį siurprizą padaryti, dovaną. Kaip? Labas. Labas. Kaip gyveni? Gerai. O, daug knygų pas tave čia. Biblioteka čia. Nu, ja. Taip. Kaip šiaip gyveni gyvenime, ką veiki? Gerai. Nu, kaip dirbu aš ir ledus labai mėgstu. Fainai. Fainai ledai. Aš pagalvojau, čia kažkokių knygų, žinai, pažiūrės paskaitinėti. Taip, aišku. Kokių norėtum, kokią skaitai? Viską iš principo.
Viską mėgstu. Mėgstu Hemingvėjų, Segvėjų, Puškiną, Mamontovą. Mamontovas tai nelabai, nes jisai dainininkas yra. Jo, teisingai, taip. Bet ten Hemingvėjų tai turim. Jo, aš norėčiau pažiūrėti. Gerai, aš tau parodysiu, einam. Gerai. Taip. Pažiūrėk, Zuzaniuka, kaip tau tinka gražiai šitie karoliai. Tikrai labai gražus karoliai. Žvilga taip, tokie masyvus, žvangus. Čia mano mamos pats brangiausias papuošalas. Suminkštėjo tau širdelį. Taip jau praėjo, pirmą buvau susinervinus, bet dabar jau gerai viskas. Tai pasakyk, ačiū savo mamą. Tai nereikia, Zuzaniuka, galėsi pati padėkoti. Tai aš tave supažindinsiu ir mes visi kartu tryse galėsim gražiai draugauti. O tai nesuprantu, čia už ką čia man tokia garbė? Nu, supranti, Zuzaniuka, tu labai man patinkė, o aš pats tai nelabai toks drąsus su moterimis. Tai aš viską savo mamai papasakojau, jinai man pasakė, davė tos karolius ir sako, jau kam padovanosi tos karolius, tai tai jau bus amžinai tavo. Šitaip net jau. Nu taip, pažiūrėk, mūsų kaimas mažas, daug labai vienišų širdelių, o kartu gyventi tai vis tiek bus smagiau. Net ir nežinau kažkaip į tos naujus santykius. Kažkaip man čia labai didelė bus naujiena, aš net nežinau, ar aš esu čia pasiruošus. Nu tai ką čia pasiruošus, nu pabiški ir, Net nežinau, ką pasakyti, juk net metai nepraėjo nuo vyro mirties. Kaip jauna našlė esu ir dar dukra yra, tai... Mes su mama labai mylim vaikus, viskas gerai. Nu, kad aš nežinau net ką čia pasakyti.